Sveiki, visi čiūstas, šiandien žinia Vartenderį su Karstar ir jis jau pradėjo žaist, man šiek tiek buvo užstrigę. Jo, ir bombinam aš, dabar kai tik pasiėmės esi bomberį. Ir kur tu esi? Tau patarčiau biškį sulėtėt, kad aš galėčiau tiesiai į tave atsitrenkti. Ne. Būtų labai linksma. Katruos puolama, girdi. Pokui. Ai, pala, pas tave čia nelį, galim keiktis ar ne? Ne. Atsiprašau. Užmūtinsi. Ne. Daug darbo. Jo, ką, pala čia, ai, destroyerių nepaimsim. Čia paims? Matau, ne. Varam jų bazę susprogdinti. Aha, aš bombas, ką tik 4 numečiau. O kur tu esi? Ai, tu už manęs, kaip matau. Jo. Jo, tai gerai, tai aš turiu 2 bombas. Turiu bleką pramumis, jo, jis antra mane apšaudo. Arba ne. Ten kiek antai ir su Jėzus manė, mes neišgyvensim. Žiūrėk, nori padarau jolo? Ne, tik jolo. Jolo sako, tik durnį. Ei, viena žiūrėk nebėra. What the? Mane... Tu pati mane neatsitrenkiai. Skraidyti išmok. Aš su bomberiu, aš buvau tos galiu pajudėti. Aš irgi su bomberiu. Gim. Ha, gaugala. Ne, gaugala. Nekils tenai. Koks skirtumas. Vis tiek Gim. Taškų. Na, Dionas įskyrės, nes jau yra. Bum, nebėra. Yra į kur dar porą liko. Ne? Nėra čia? Žodžiu, jeigu kažkas bus susidomėję mano channel, tai aš darau tik angliškai. Čia nebent tik kolia bus va taip pat pas kokį jūs ateinu kartais. Ok, aš ne... o? Man įdomu, kada jie atskris į bazę. Nes ta prasme, aš jau... What the fuck? Kas buvo? Sparnas biški pašautas. Pišk! Tave ką tik eitai ir tas nunešė. Dar ne, aš dar skraidau, taip kad galiu būti ramus. O aš tiesiog nunešiu. O va. Nagi. Ne, lėktuvas nunes. Vau, va. Blembai. Ką tik kažką nušovei? Jo, tuo aš irgi nu... Buvo, batai, matus atsirespavinęs ką tik tai. Žiūrėk, nori padarom prikolą su tavim? Su manim. Jo, su tavim. Atgauna mano suvinės gražios. Ir čionai, ble, crash. Ja. Iški sąžiai, kritai. Pasiemu Buffalo, geriausia savo lėktuvą tarp pitko. O, geriausia, pats pirms tajardas. Koks skirtumai, bet gali geriausia skraido už to. Ten emijų, man atrodo, tas buvo. Ai, mane šauda. Loidings. Justi, padėk. Aš loiding skrynę. Mano. Tave visi nebėra, kaip matau, jau kritai biški nuo... K1661. It's still a miss bomb. A ne? Tai pala. Žiūrėk, kai mes darbą padarėm, primeti. Medium tankai, bombų spėsų neturė, ne? Ne. O light tankus galime varyti pašaudyt. Tam buvo visai normaliai, nes tu dar kilo iš kokių gaus. A ne? O, tai kaip buvai. Pala, žiūrėk, aš kažkelintą, žinau, kad už tave toliau. Kažkelint, tu šešt. O kur rodo vietas? Teba paspaudyti. Ai. Skaičiuok išmoko tada. Tai pala, mes galim lai tankų šaudyti, negalim. Pilot no help. Na ką tik su vieno kūko? Ne, negalim. Vieno kūko. Mane apšaudo. Mes vieno kūko nušaudyti. Iš kur, nu? Ai, man atrodo, tam buvo ne tas, ko man reikėjo. Turim G. Turiu visko. Buu, krešintų į čia dar. Genius. Nu va, geriausio lėktuvų ir nebeturiu. Tik kad tu nemokasi lėktuvų įdelgį. Žiūrėk, aš turiu 2 lėktuvus ant ratiero. Ir jie panašus. Gal vienodi netgi? Ne, čia F4F3 ir F4F4. Čia biškai skiria, tai žinai. Nieko jie nezizgia, tik dizain. Ai, čia, žiūrėk, dar yra. Mane apšauda. Mano subineka laižo. Matau, tave varam prie pillbox. Eik tu sau. Mane... Critically damaged, tokiu čia pirmą manį. Kai tu toks faktas, kad aš, kaip pasakyt, degu, rūkstu bent jau. Kaip tu dar turi lėktuvą? Taip. Tas ir dar vienas. Karočia, mano uodegai visiškai šakęs. Tau pačiam, ką aš galiu pasakyt, pizdies. Ja, aš matau, aš net neįsivaizduoju, kaip aš dar įskrendu. Karočia, jis tuo įlyvin Cycraft, ar tą mūsų lėktuvą? Viskas, jau paskutinis lėktuvas mano. Kažkaip trumps video lauk. Man taip atrodo.
Nebent antrą kartą varysim. Ne. Prasme. Good enough. Kadangi mes dar turim 18 minučių žaidimo. A, jeigu. Ekraną apspjoviau. Lietuvos flagą. Skreplius ant ekraną. Tokį hashtagą. Ne, ne, gal nereik. Matau, kalbė. Sorry, biški, nieko nebesimata. Pasimtų servetėlių, nusivalysiu ekraną. Čia pirniginė prie servetėlių nėra, kaip tik pirniginė, tai žinai. O, žiūrėk, kažkoks bomberis ar kučio parišikas. Taip aukštai. Taip o žemai. G12. Šaunam G21 vėl. Best auto padarom. Berna. Blemba, vėl rūkstu. Yra čia, nešu kudašiu šešenai. Aš dar noriu pagyventi. G12. Mane seka berods. Jo. Matau tave. Jo, G15. Oh, fuck, praskadau. Aš kadau greitį. Kaip tu sa? Biški degi, žiūrėjau. Jo, lykas biški degalų, nieko tokio. Manyčiau, dar turiu porą minučių. Aha. Enemy kill assist. Teamwork. Ok. O, žiūrėjau, tave pralinkas. Ane? Dabar, aš šeš. Tai tas faktas, kad aš rūkstu ir greit krisiu ją pačią, tau nieko nesako tikriausiai. Tai patarčiau tau visas gali bazė, bet... Kad čia tokios nėra? Yra už mūsų toli. Bet, ne, repairim tron negalėsiu tam. Galėsiu? Nenoriu rizikuot sudužti. Pasak, ar bandėm tik su draugu vienu? Ne, aš nenoriu bandyti sudužti, žinai. Kadangi iš manęs toksai pilotas, kad neduok tu dievę. Best pilot ever. Jo. Mano skilų dalį matyti. Žiūrėk, nušuoju lėktuvą. Wow, gerai, kad lėktuvą. Žiūrėk, nušuovė mane. Čia maždaug jie paėmė mano lėktuvą, aš paėmiau į sielas. Ar atvirkščiai? Atvirkščiai? Uj, aš ką tik savo komandį kabėjau. Ta prasme, aš musė dabar skrendu. O, pala, mes tai laimėsim. Musė, aš toj tiekšęs iš žemės visų jėgų, jeigu mane dar taip ir toliau šaudys. Nu ką, odegos nebeturiu? A ne? Jeigu? Aš variklio nebeturiu. Eikšt. Visiškai, karatė. Šakas man. Degu visiškai. Kas į mane šaudo po velniais? Tiek. Tas krent, pala, krenta. Niu. Dar ir kulkas pasibaigė. Bet tai kam iki mano lėktuvo? Žinai, lėktuvo pačios balta vieta. Ta nebe balta. Ta jau juoda. Sudėgė. Viskas, propelleris ir geso. Čia šiaip tai tau nekoks viščiūstas, kaip žinai, pasvylytum. Viskas krentu. Dėl to, kas skraida, tai nereiškia, kad jau viščiūks. Aš krentu, supranti? Skleidžiu ratus. 15. Gal pavyks nutup? Žiūrėk, aš tupiu. Gal man pais. Arba, ne, viskas. Aha, skraida, kad tavęs kažkas buvo. Bum, oi, šiek tiek gyvas. V. Ne. Ai, tu esi atapardą, gyvas? Ja, aš dar gyvas. Mano kabina visa šaudyta. Jau. Čia porą matos kulkų, ką tik pra mane pralik. Aš ką tik antrą kilą gau. Ane? Kaip man sekės? Ne, kaip tik 646 taškai. Keturis tankus sunaikinu. Ai, ne, ground targetus. Vieną lėktuvą. Tu du lėktuvus sunaikinai. Ir ką tik dar atsitrenkiai. Į žemę. Dar turi lėktuvų? Ne? Tai tada čia baigiant, kaip supratau. Aš jau viskas. Tai viskas? Taigi, tada ačiū, kad žiūrėjot mūsų tokį War Thunder epizodą. Laukit kitų. Tikrai bus, taip. Jo, ate.